Sveiki žiūrovai, atvykę į Resident Evil 7 žaidimo 7 dalį. Esu vonėje, tikrinu vonios aplinką, bandysim išsimaudyti. Atseit. Antikinė moneta, dar viena iš kažkelių. Išleidžiam vandenį, pasiimam medinę statulėlę. Įdomus daiktas. Ir kasgi vonioj? Neaišku kas. Tik tiek galiu jums pasakyti. Na taip, reikia pasižiūrėti. Statula. Palaukit, jinai man kažką primena. Erelį. Taip teisingai. Jau žinau, kur aš ją panaudosiu. Baisiai atrodo, ar ne? Tikrai šudinai nėra lengva mirti. Mano mažoji mergaitė davė mums dovaną. Ir ta dovana yra su manimi visada. Kaip tu ir matai, šeima tik dalis jos dovanos. Kas reiškia? Tau šakės. Tu galvoji, kad gali mane sužeisti? Reikėtų gydytis. Ai, jai, jai. Va, tai va. Džekai, kiek tu sykiu čia prisikelsi? Jau rimtai. Žolė. Kombinuoti? Ne, negaliu su niekuo kombinuoti. Palaukite minutėlę. Taip, kur dabar man reikia? Ai, pirmas aukštas, teisingai. Eisime pirmą aukštą, įdėsime realį. Į apšviestą vietą. Tikrai taip. Mačiutės nebėra. Kažkur kitur nukeliavo. Kasgi čia nuotrauka. Kas pavaizduota? Evelinė. Gegužės 2, 2014 metai. Čia nieko, čia aišku. Rakto. Gyvatės rakto reikės. Ir gyvatės rakto, ir krabo rakto reikia. Štai, štai, štai tas kambarys, kur padėsime medinę statulėlę. Ir paspręsime šiokį tokį galvosakį. Reikėtų pasigydyt. Na taip, dabar esu sveikesnis negu buvau. Taip. Sukam taip,
Taip, reikia atitaikyti. O. Tik tai turėtų būti iš kitos pusės. Apsuktas kitaip. Palaukite. Va. Dabar tik pakreipiam. Na jau kaip ir beveik gerai. Ką čia dar reikėtų daryti? Kažkas nepasidaro? Arba aš tiesiog nedarau. Erzinu žiūrovus. Kas pastatė šitą šūdą? Prakeikti šių dienų vaikai. Taip jau. Žiūrovė vėl prisikėlė tas džekas. Nes jis kažką tais pasakė. Nu, velnis. Jis dabar per visą žaidimą turbūt mane persekios. Ir kurgi čia atėjome? Nauja patalpa. Medžioklės, trofėjai visokie. O, žolė. Kas toliau? Šoviniai. Man patinka šoviniai. Psicho stimuliatoriai. Šitas daiktas padeda matyti paslėptus daiktus. Tuoj panaudosim. Štai mano regėjimas. Pojūčiai pastiprėja ir štai matote. Viskas dabar matosi kaip ant delno. Kas kur yra? Šutgano šoviniai, aišku, neturi vietos. O, daug dar yra visokiausių. Taip, čia reikia rakto, varnos rakto. Ir kas čia? Lingonėlis. Nebėra lingo. Šaldytuvas. Irgi neturiu vietos. Ne, reikia kažką daryti. Dėl tos vietos turėjimo. Diskardinam tą dėžę. O, nusiūsime į daiktų dėžę. Gerai, siunčiam. Pasiemu ir dabar kombinuoju. Gauname vaistinėlę. Daugiau kombinacijos negaliu atlikti, jokios. Išmetam. Išmečiau vieną šovinį, liktais ir gavau 5 šovinius. Įdomiai. Čia aš tiesiog patikrinau galbūt. Kokį nors daiktą būčiau gavęs. Tai
Taip ir vėl žengsime nematytą aplinką. Taip. Šita. Šita dėžė užrakinta. Taip, toliau. Kažkas kabo. Birželio 14 diena, atostogaujantis vyras ir žmona. Vyras buvo sėkmė, jis 12. Nelaimė žmona buvo niekam tikusi, todėl mes jį atsikratėme. Liepos 7 diena, 3 studentės. Jos visos pūva. Lukas yra prakeiktas idiotas. Rugpjūčio 13, benamis. Paverstas per 3 dienas. Jis yra 13. Taip, ir kasgi čia? Panašu, kad tai nupiešė vaikas. Jie visi aukos. Aukos. Antikinė moneta. Dar viena, gerai. Dėžutė. Toje dėžutėje. O, skanaus. Geriau nesugalvosi. Judam, toliau. O čia tai geras kambarys. Kas čia dabar? Oho. O ne, o ne, o ne, o ne. Ha, keliaujam kuo greičiau iš čia. Bėgam, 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 nuo priešo bėgam. Lendam. O, štai dar vienas priešas išėjo. Taip ir ieškos manęs visą savo gyvenimą. Kur tu įtinai, sakys, kur tu? Reikia eiti apsižvalgyti, galbūt jau nebeliko to padaro. Nes taip pat sėkmingai jis galėjo išnykti. Kaip atsirado, taip ir išnyko. Kągi? Nieko negaliu išmesti. Nieko. Atsargiai po truputį judam. Turiu 45 šovinius. Pistoletą. O, nėra. Tai gerai. Ir beveik apėjame viską aplinkui. Skorpiono duris, neturiu rakto, neišeisiu iš čia. Nu ir nereikia. Turiu dar kelias galimybes, kur eiti. O. Durys čia ir laiptai į apačią. O.
Man patinka tai. Man patinka visas tas kambariukas, nes aš čia galėsiu pailsėti. Brangioji Kortni, tie niekšai manęs ieško, bet galbūt tai tau duos šansą pabėgti. Pabėgimui tau reikia surasti reljefo pavidalo šuns galvas. Aš mačiau vieną galvą skrodimo kambaryje, požemyje. Gauk ją, tai raktas iš čia. Kažkas negerai su manimi. Tai turbūt tas šūdas, kurį jie vertė mane valgyti. Jeigu aš mirsiu, bent jau norėčiau išeiti kovodamas. Aš gausiu tą šūdganą, mačiau įrašų kambaryje, ir priversiu juos gailėtis, ką su manimi padarė. Tau reikia dingti iš čia. Aš myliu tave, Kortni. Myliu, Trevisas. Štai taip būna. Ir atsitinka viskas. Ne visiems taip sėkmingai yra, kaip kad mūsų herojai Itanui. Taip, dabar reikia labai smarkiai pamastyti, ką reikia pasidėti. Visų pirma, reikia pasidėti štai šitas monetas. Visas. Taip, visas. Ne po vieną, visas. Taip, gerai. Toliau. Ne, šuns galvos nereikėtų. Vat reikėtų štai buteliuką. Nes aš jų turiu dar daugybę. Keturis bent jau. Taip, kągi čia dar mes turime. A, išsisaugojimą, teisingai. Reikėtų jį išsisaugoti, žiūrovai. Ir ta proga noriu jums pasakyti viso gero. Susitiksime kitose mano video. Ačiū, kad žiūrėjote.